čia yra šis bumerangas yra labai geras, dėl to, kad jame jisai yra, nu, daug funkcijų viename. Jo, tai jisai toksai, turime, jisai pjauna. Uai, pjausim. Ir dar yra jis pats trigubas bumerangas. Tai va, mano mažas pjovė. Ir tai vienas jau yra. Antra, jisai kai skrenda, kai grįžta, jisai visada būna jo labai didelė jėga. Ir jisai gerai grįžta. Jeigu aš įsimėsiu kalbnai, jisai pradėjo grįžnėti, ne? O jeigu aš labai stipriai, ir jisai mažiau grįžnė. Dar jį galima sukti ant viršto. Labai faina. Kaip malunėlį vėjų. Tai pasiverk ant pagaliuko. Jo, ir bus vėl malonėlė. Dar galima. Taip mesti. Ir ši labai gražių gali dalykų padaryti. Ateik. Jisai dabar nors ir negrįžta gerai. Jisai labai gražiai padarė. Jisai labai gražiai spokas.